Karingiausias amžius Europos istorijoje. Pareikalavęs iki tol neregėtų aukų ir vertę sunerimti dėl europinės civilizacijos egzistavimo. Kodėl mums turi būti svarbus įvykiai, kurie Lietuvos gyventojams davė daugiau žalos negu gėrio? Juk Lietuva kaip valstybė nedalyvavo nei pirmajame pasaulinėme, nei antrajame pasaulinėme, nei šaltajame kare. Šį klausimą galima suformuluoti kitaip. Ar šie įvykiai turėjo įtakos Lietuvos istorijai bei jos žmonių likimui? Įsibarstė po visą šalį skirtingų valstybių kariuomenių statyti įtvirtinimai. Jų dėka į globalius konfliktus mes galime pažiūrėti iš skirtingų pusių. Pirmasis pasaulinis karas buvo ir pirmasis ginkluotas konfliktas, kai žmonijos naikinimui buvo pasitelktos naujausios technologijos ir mokslo pasiekimai. Lietuvos teritorijoje nuo pirmųjų karo dienų iki pat jo pabaigos vyko intensyvi fortifikacijų statyba. Šiandien išlikusius objektus vadiname unikaliais 19 amžiaus pabaigos 20 amžiaus pradžios karo inžinerinės minties projektais. Praėjus šimtmečiui, vardinant tai, ką negrįžtamai praradome, galime džiaugtis, kad šis tas išliko. XIX amžiaus pabaiga. 1882 metai. Rusijos caras laimina pirmosios klasės tvirtovės statybą Kaune, o po metų karo ministerijos komisija apsilanko Alytuje. Čia turi būti įrengta įtvirtinta pozicija, įsiliesinti į vakarinės sienos gynybos liniją. Dalis grandiozinio projekto pastatų ir šiandien naudojami pagal paskirtį. Jų šeimininkai – kariškiai. Iš 4 fortų liko tik 2. Kauno tvirtovė. Pirmasis 7 fortų žiedas, 2 papildomi fortai ir 1912 metų patvirtinto plėtros plano įgyvendinimas. Miestą turėjo ginti naujais fortais aprūpinta tvirtovė. Iki pirmojo pasaulinio karo netoli Kumpės kaimo spėta užbaigti tik 9 fortą. Prie miesto artėjant vokiečiams, kitose antrosios gynybos linijos fortuose tebevyko statybos darbai. Nors jau buvo susivokta, kad ne vien tik storos betono sienos gali padėti krumti su priešu. Nedidelių įgulų ginami atramos punktai, glaudžiai susiję su artilerija ir kaimininės gynybos ruožo įtvirtinimais. Gynybos linijose įrengtos nedidelės skirtingo atsparumo slėptuvės, pastatytos lauko, pusiau patvorios ir patvariosios fortifikacijos metodais. Tokia fortifikacijos vystymo koncepcija buvo ištobulinta Pirmojo pasaulinio karo metais ir praminta fortifikacijos dulkėmis, o vėliau peraugo į įtvirtintų rajonų fortifikaciją. Rusų pradėtus darbus prie Kauno pratęsė vokiečiai, įrengdami visiškai naują miesto gynybos liniją. Tai viena iš stipriausių fortifikacinių gynybinių linijų visame rytų fronte. Šios sistemos esmė buvo itin didelė statinių koncentracija, integruotų į išplėtotą apkasų tinklą. Statyboms naudoti unifikuoti statinių tipai ir šarvuotos apsaugos elementai. Pastatams naudotas kokybiškas betonas, o pagrindinių sienų storis beveik 2 kartus viršio 1916 metų vokiečių rekomendacijas. Skirtingai nuo rusų įtvirtinimų, kuriuose turėjo tilpti 50-100 karių, vokiečių karo vadovybė įsakė statyti daugybę mažų, neitin apsaugotų, bet geriau užmaskuotų ir patikimesnių taikymo atžvilgių įtvirtinimų. Už 200 km kitas objektas menantis 1916 metus. Čia stabilizuojasi rytų frontas, o vokiečiai turi laiko kurti gynybos sistemą. Nedidelė jos dalis šiandien yra Lietuvos teritorijoje. Jie žymi apkasai, blindažai ir slėptuvės.
nuo mažų, skirtų tik keliems sargybiniams, iki erdvių valdymo punkto kazematų. Betono panaudojimas leido ne tik sumažinti pajėgų nuostolius, bet ir sukurti gana padorę kareivių buitį. Didelis artilerijos, kulkosvaidžių ir šautuvų ugnies tankis, suderintas su gerai išplėtota gynybinių statinių sistema, leido vokiečiams sukurti beveik nepralaužiamą gynybą. Vokiečių fortifikacijos mokykla galėjo dinamiškai ir efektyviai reaguoti į pasikeitusias kovos sąlygas. Vokiečių patyrimą įvertino jaunos atsikūrusios Lietuvos Respublikos karo specialistai, nors patvariosios fortifikacijos statybai nebuvo skiriamas didelis dėmesys. Siekta integruoti jau egzistavusius tokio tipo įtvirtinimų kompleksus į bendrą valstybės gynybos koncepciją. Jonavos geležinkelio tilto apsauga – pirmasis stambus Lietuvos karo inžinierių įgyvendintas projektas. 1939 metais trys betoninės slėptuvės įrengtos prie Lyduvėnų tilto. XX amžiaus trečiajame dešimtmetyje dideli fortifikaciniai projektai buvo vykdomi Lenkų okupuotame Vilniuje. Vilniaus įtvirtinta stovykla yra vienas pirmųjų Europoje patvariosios fortifikacijos kompleksų, kurio statyba pradėta pasibaigus pirmajam pasauliniam karui. Kovinės ir amunicijos slėptuvės neturi analogų visoje lenkiškoje fortifikacijoje. Kitoje Lietuvos pusėje, pajūryje, vokiečių okupuotoje dalyje 1939-aisiais budėjimą pradeda pakrantės ir priešlėktuvinės baterijos įgulos. Jie statyti pagal parengtą ir Klaipėdai pritaikytą planą, bei pagal tipinius vokiečių karinių jūrų laivyno bunkerių modelius. Kai kurie šių tipų modeliai buvo panaudoti 1940-aisiais metais, statant gynybos įtvirtinimus aplink Svinouščiai. Juos galima buvo matyti gynybinių įtvirtinimų sistemoje – Atlanto siena. Labai svarbu, kad per karinius veiksmus daugelis Klaipėdos įtvirtinimų liko beveik nepažeisti. ...1940-41 metai. Karo išvakarėse Lietuvos pasienyje vyksta neregėto masto statybos. Įtvirtintame rajone sovietų kariuomenė tikisi sustabdyti bet kokį sieną kirtusi priešą. Jei būtų įgyvendintas šis utopinis planas, tai didelė Lietuvos dalis būtų virtusi tyrais, su spygliuotomis vielomis, apkasais ir betoniniais statiniais. Ši vieta turėjo tapti analogų pasaulyje neturinčių karinių objektų. Naujosios sienos įtvirtinimai, vėliau gavę Molotovo linijos pavadinimą. 1941 metais prasidėjęs karas privertė nutraukti visus darbus. Pavienių statinių gynyba karo eigai jokios įtakos neturėjo. ...1944. Antroji Sovietų Sąjungos okupacija ir Lietuvoje prasidėjęs 9 metus trukęs nacionalinis karas, siekiant atkurti savo valstybę. Tokio masto ir tokios trukmės partizaninio pasipriešinimo, koks buvo Lietuvoje, nebuvo nei vienoje Europos valstybėje. Apie 50 tūkstančių žmonių namais tapo miškas. Atviros antžeminės įtvirtintos stovyklos buvo tik karo pradžioje. Užsitęsus kovai teko rinktis slėptuves ir požeminį būstą – bunkerį. Bunkeriai įrengiami įvairiausiose vietose – klojimuose, daržinių pastogėse, upelių skardžiuose, po gyventojų bulvių rūsiais, miškuose po medžių šaknimis, gyvenamosiuose namuose po grindimis. Šiandien miškuose galima rasti pagal liudininkų pasakojimus atstatytų bunkerių. Dar daugiau yra vietų, žyminčių paskutinį kovotojų susidūrimą su priešu. ...1945 metais šis ginklas buvo sėkmingai išbandytas laboratorijose, o kiek vėliau – Hirosimoje ir Nagasakyje.
Šis iki šiol vienintelis kovinis branduolinio ginklo panaudojimas atvėrė duris į branduolinio ginklavimosi varžybas. 1963. Miškas netoli Plokštinės kaimo. 29-osios raketinės divizijos 79-ojo pulko šachtiniai raketų paleidimų įrenginiai pasirengė vykdyti kovinę užduotį. Tuo metu po Baltijos Respublikų miškuose specialių angarų gilumoje jau slėpėsi vidutinio nuotolio balistinės raketos su megatoninės galios termobrandolinėmis galvutėmis. Šateikių, Karmėlavos, Ukmergės, Jurbarko, Tauragės raketų bazės. Teoriškai vien Lietuvoje sukaupto termobrandolinio potencialo užtektų sunaikinti 50 didžiųjų vakarų Europos miestų. Tam reikėjo tik politinio sprendimo, 3 valandų darbo ir kelių minučių skrydžio. Visas šis mechanizmas buvo gerai atidirbtas pratybose ir vos nebuvo išbandytas praktikoje. 1962 Karibų krizės metu bei 1968 per Čekoslovakijos įvykius. Susiformavęs branduolinis paritetas leido išvengti šaltojo karo pavertimo karštuoju, o 1989-90 metais kritusi Berlyno siena užbaigė šį ilgametį globalų konfliktą. Kodėl šiandien mums turi rūpėti kažkada statyti įtvirtinimai, kurie eiliniam žmogui nėra nei gražus estetinė prasme, nei ypatingai įdomus savo techniniais aspektais? Bėgant laikui jie tampa ko gero vienintelis čia minėtų garsių įvykių liudininkais. Todėl žiūrint į Pirmo pasaulinio karo slėptuvę arba pakrantės gynybos bateriją galima pamatyti kiek daugiau negu apleistas ir apdaužytas betoninės konstrukcijas. Baltijos jūra pro tolimočio objektyvą. Aštrus raketinio kuro kvapas. Kurtinantis sunkiųjų sviedinių sprogimai greta nedidelės slėptuvės. Senai pamiršti vaizdai, garsai ir jausmai. Daugumai iš mūsų karas gali atrodyti kaip nuotaikingas pasivažinėjimas visureigiais arba drąsus žygis dėl šlovės ar medalių. Tačiau tiesa yra visiškai kitokia. Ir Lietuvoje esantis karų palikimas leidžia tai suprasti.